Perdavimas per visą aikštelę. Deividas Gailius sugauna kamuolį, meta štai tokį metimą ir kokį pataiko. Kokį metimą pataiko Deividas Gailius. Vilniaus Lietuvos rytas. Neįtikėtinai. Fantastika. Neįtikėtinai. Išsigelbėjo nuo pratesimo rungtynių. Arbitras nori peržiūrėti paskutinį epizodą. Deividas Gailius sugavo perdavimą per visą aikštelę. Jį atliko Levinas Hanas. Tomas Jasevičius kaip tik dabar peržiūri šio epizodo.